Ne tokia žinai, kaip ten. Agora foi minha mãe dela. Não é muito da mãe, viu? Toma, meu filho. Deixa. Ápera, ápera. Aí, porra. Bavyčio ir dėliokų. Vėl vedu. Tai atrodys kaip dolga. Pats lėščių kibimas.
Come on, this bit and bit. Nežinau, man atrodo, Džioni tuoj baigsis dikai, ką jau reiks važiuoti. Na, jis tu baigsis, tai kaip jie gali baigtis? Ant to pačio jį gaudai? Ne. Vidurnas, tai ne. A pablūdai? Žuvytė suvalgo dikos, nakui. Tau skambina, Džioni, žuvis. Ko tik dabar nėra į pipsį, huipsį, blėt. Mes anksčiau atsimeni, pagaliuką uždėdavom, ble. Arba prišepkės pas mamą baigdavas labai gerai. Ta pasieška, kaip ten ir prišepkė. Daugiu prišepku pas vieną eini. Nu, nuo rūbų šeštų, ble. Vėl atama. O, kad laikės nereikės. Pas mane labai dažnai kimba, net neverta statyti. Kaip keliuosi toj vaikus, greitosma, o tik tai, ką kirtama branka, hobas, prigaudysi pilną, ai va. Kokį, aha, prigaudysi. Nu tai gerai. Šiuo prie tavęs įdėdu, o kai žiūrti dažniau reiks mėtis. Tai aš taigi tai nelysiu į šitą, blėt. O pasieksiu, kad jį. Vagi, koja, bet čia gali pasiekti. Taip, aš umėčiau, dabar tyrė kurva. Kurva, karšta. Karšta, blėt. Daug dėlų. Karšta. Kažkas taip patampa, bet labai jau taip savo. Kur jis keliauni keliauni? Tu kur jau žiūrėjau. Tu net dėkos. Nu va, standartas. Giliau daryti, aš tai nedaug dar gaudo. Tai gražesnė kartuojas, tai nebūt. Kurva. Regis dar filmuoja, blečia, visą vaizdą gadinimą. Taigi šakonas dabar tau kraują gerš. Blečia, da Džioni taip. Šokai tau. Nu kas pininga darba, nu dviraisim, kas čia vyksta. Džioni, tau nereikia brūsą? Ne. Kaip nori. Pas man vandens daug. O kokie šitie tavo čirvekus? A? Kiek jie kainuojasi, kaip ir kaip jie vadinasi? Euras. Ką? Euras. Ir su šita dėžutė, ar tai tau kažkur? Su dėžutė, iš. Ko čia dugninė stilių, blė? Vaikas dirbs.
galėtų biškį didesnis, šiek tiek. Ant to liudinės, o tu prie pat, vat, tarp tų apukų. Ašgi paskui jau vagimą, taip išsitraukiu. Iš karto apkimba šitą vietą. Irgi dvaro tam, visaginė kažką tai treniruoja, bet fizinė mokytė. Į kupradus irgi lakstė visaginą, kol neprisičiūtų. Ką, jis tai tenai gerai? Jis sportuodavo ten irgi. A ne? Nu, dabar matai, jis sportuoja. Litra za litram tik tai eina. A tai kas tu blėt prie jo? Tai kas pristoja, man dabar su bomžais visai gėri. Tu trepsim iš pradžių gėri. Na, rimtai. Nu, biški nudėks man dabar. Tu pirmadienį jau šaunį, ne? Ar da nežinai? Ką? Pirmadienį išvažiuoji, ar da nežinai? Nežinau, apie sekmadienį, apie pirmadienį. Tu sekmadienį stėdžiai visus. Sekmadienį? Visus. Bet yra sekmadienį darbą. A, nu štai buvo. Davom visą, visą naktį svažiuoti. 15 valandų. Ne. Tai dapokų Vokietijoje šokį ten, jie visur greitis neribotų. Ne taip. O per Lenkiją jaugi kaip pastovi. Ten stylių. Ko čia dugninė stylių? Stylių. Viskas stylių, bet po tavo šitą didelį pakarą. Viso, viso gero dabar jau. Jau čia iš šitą galtą nebėjau. Na, reikia spininką svaidžius. Aišku, kur pridarė dėlų, tai dabar, blėt, spininkų svaidžius. Nu, tai, blėt, dabar lygiai prigalvo. 38 tonas. Tau lydekų kaip tik reikia palytinai. Tai medžioja jas visur. O tai rūdiniai ne geriau būtų ant blizgutės ar ant įstelį geriau? Kas įpimba jas bet kukį. Tai nupimba, kad jau. Я могу подойти на эту подъезду по выходу. Подъезду по функции. Слушай, помажем двери. Помажем двери. Мне очень создали бы такой счет. Kipkit žuvelės, kipkit po trystylę.
A sliekų gi turi tu, ne? Yra. Vaikelį. Krausą pradėjau. Kuru čia tavo, tai pakavimas į garėčių, tai ką žinau, bet... Mandras čia koks. Dabar reikia, kad žonas pirsteltų, bre. Bet palauk, oi, teatro susirinkti, jau ne. Aš labai gerai girdžiu. Aš galiu, aš teatro susirinkti. Gal geriau nereikia, na. Nebent, jeigu egi, tu nori tapti populiarus. A jisai nori. Žvėris. Pizdėt. Kas, blėt, pizdėt, šiktų greičiau. Nenori dar. Akustiką reikia patikrinti. Šiknai neišsiknai. Tai vežių yra šito medžiūrė. Čia tai mažiau, ten kur plezas, kai vakarė būna. Sėdė, tai glėbė. Atėjo. Reiškia, buvo tas dar blogai. Įsibaigės dikai gal, ne? Gasai, tai gerai. Tai kada nemaldas gali mokyti? Nu, gal kitą penktą žinu. Tai prasme, gali neimėti ar vidurį? Gražiu. Kitą penktą žinu. Vadovas? Vadovas? Aš tai va, atsigauju. 14 dienų atsigauju, tai sakykim gal 15 dienų dirbau. Nu, tai jeigu ten išėdinės atmetus. Ir tai man va vakar žiūri prieš pusės be vieno euro perėmės. Tu padarys tokiai pagarbės. Taigi sakau, blėt, čia gegužės mėnesį 400-300 ar 200 su virš. Birželė ar tai Liepo 400-800 su virš. Tai ko nedirb? Bet tai labai žinoma. Na, tai bet blėt, aš tokius pinigus jau įtempėt gali. Nu, tai tik tai, kad tai ne pinigai, tai aš važiuočiau gal kokį blėt Angliją. Vokietijos teisės įsilaikyti vištukas 100. O kiek Lietuva? Nežinau, man gavosi. Dar nesibaigė. 500 mokykliniai, nu į ten vakar, registrai ne. 31 ir 10 eurų teorija. 600?
Žiūrėsim dar čia. Susidės į viską, į vieną krūvą. Pababalins. Tai. Obas. Kažkas čia buvo. Dyptelėjo. Karoti man neduodė, nuo mano kortelės daugiau pinigų nusimti. Tadė. Bliat, kai sugandau, sako, aš į tai mėsų dar suvokęs, kad čia nieko, nu, įsiminėjęs nieko. Mm. Įbėgau pas sesį, aš turiu ten kitokį telefoną. Limita gal, limitas yra. Sakau, gal pinigų nėra kortelė, kurva. Pasižiūriu, nu kurva, viskas gerai, bliat. O kodėl neduoda, tai reiškia kažkoks tai limitas, žinok, yra. No. Gerai jūs tas kortelė, blėt, yra. Tenai irgi pinigų yra, tai dabar iš tenai. O mano kortelė yra. Ir aš vienas džiugt ir viskas, ir šitas bardak. Pakartot. Taigi, o tu tai nemėgėjęs, ne? Jis nežino, iš katras pusės prie meškerės. Blėk, saulės nėra, kurva. Man tai vėsų? Aš ir žvejybą tai du nesuderinami dalykai, žinok. Aš iki buvau ant šitą miškirintą kombiną užkūtą. Kaip anas bijojo ten. Kas buvo? Ant liūną tą, žinai, kur jis žvejo ten. Einu lafik, blė, ten kur... O, jiems kropa buvo ten. Kojas menga, blė, ten dreba viskas, einu. Tu dingsi to, žinai, nuo horizonto, blė. Plaukdamas vienas tuktelėjo kažkaip. Na šiaip gilus ežeras, nėra čia nieko parašyta. Čia tai kažkur tai 6-7 metrai, kurias galbūt. Ten tai yra giliai 15, žiemą ežeris galbūt 12, 15. O tenai matai kaip burbalai kelias, ar ne? Ne, čia nuo bangų. Ar čia kas? Visur kitur tai nieko nėra, o tenai... Nuo bangų, va, kai eina iš ten iš ploto didelės bangos, nuo bangų. Kur tau baigės, kaip nesikrės? Nekimba, sako, per tave čia žinai. Žiūrėk, bachūrė. Tai, blėti, su guminiais, tai tau plokui tau, taip tik, matas. Čia tu na guminiai priklausi.
labai išlindo. Tai padarysim. O tai valties šitau neapsimokiau turėti tokiam bužerį? Ale tai nukizdinsim. Galėsim, tau mašiną dar vieną chodau. Kol dar važinėsim galėsim. Geriausia guminė nakoje, ne? Ne. Ne? Ne, guminė man geriau. Nu, bet ta prasme, jinai praktiška, tu ją gali kur nori nusivežti. Tai kietų dugnų kainuoja, blemba, vernių, žinokį. 600, blėtų, neįčiuo. Va, tai čia man, blėt, ir darysi, kurva. Nu, tai aišku, aš tik blogai maku daryt, gerai nes gaunu. Paspjaudį dar reikia. Čia ant šitą reikia spėlti, va, ant karosą. Nebus per daug? Nebus, bus per mažai. Šitą reikia išspausti, labai lengvai vaikščiai. Ką žiūrim, ką turim. Kai pasižiūrim, tai mes nikuja neturim. Kur taip, taigi nuskenta plūdė, blė. Kaip tu blė gramų tavo papildėmė? Taigi viskas gerai buvo, tai ne kurva, tai čia, blė. 2 gramai, blė. Tai kas 2 gramų, blė, tu man pats... Ne juokink tu. Tu man čia viską pats ir padarėjai. Na, tai ten ant to prūdo, tai gana. Ja, tai man kitos, dabar kitos plūdės reikia. Tai galiu nuimti, bet galėtų dar mažesnį reikia pastatyti, nuimsiu, matai šitą mažesnį. Ne, a ką, kas čia geresnė plūdė bus kokia, ar kaip, ar geriau matysi? Nu kaip matysis geriau, nu, tai galiu pakeisti plūdę, ar, bet pas mane 6 gramų. Labai toliu smitinėsiu? Labai toliu. Tai pažiūrėsim, dėl kokio mažesnį. 3 kokių, ne? Čia 10 gramų. Ai, 2 plus 6. Pas mane visi 6 tukai. Ir gaidiška. Kiek... Nu tai gaidiška, tu man kitą nėra. Kitoj mažesnį grūdą uždėsiu. Atsargite. Nu gaidiškas gali vietai žuvų vištas kaip. Tai bret Artūras kiek man iš tų sejūna. Atpirksiu. Taip atpirksiu tada. Ką esi taksuoji dabar? Na. Ar kada, blėt, nedirbau? Ne, suprantu, kaip jie ten ką užsidirba. Blėt, užsidirba. Užsidirba? Gimiau su pastorniku. Oho, kur va, Čekutį paskambinau, sakau, atvažiuoju. Tai Čekutis viešiniai stovi. Nu, šitą kaip jisai, nuo ligoninės, sakau, paimk iki į mamos pamesimą. Nu, jisai atvažiavo, palaukė, kol aš nusileidžiu, nuvežė mane. Sakau, kiek? Sako, 50 centų. Kiek, sakau? 50 centų? Tu, blėt, sakau, imk žmogų pitaką, sakau, ką tu čia, blėt, su 50. Tai nuvažiavo iki Vidiškių ir atgal, 3 ar 4 eurus paėmė. 4 eurus jie ima visi iki Vidiškių, kaip pirminė atgal. Tai ką čia, blėt, išdirbs? Nu, užtenks jie. Jie pagrindė. Tai da, gal žalia, blėt, pyla į tokias senas mašinas, taigi pohui tavo, tai šiton galigi varyti ir žalia. A, kas tau duo žalia? A, tai nėra ūkininkų kokių pažįstų, morko? Eik tu, jam pačio gal. Mes tai, blė, toj Anglijoje, ašgi tai dirbau pas ūkininką. Tai nusipirkau už 200 svarų mašiną Opel Corsa. Berods 2000 kažkas tokį. Dizelinė. Ir pauku iš to, blė, senė, nu kaip mes bosą vadinam senė, žinai. Pastovė pilnas bakas, blė, pastovė, blė. Aš tai tik tai dėl savęs, o ten Toma toksai buvo. Tai jisai, blė, aš nežinau. Ten kurva, kiekvieną dieną po 150 litrų pas jų universalas, tas, blėt, kaip jinai kombi, kaip jinai vadinasi dabar lietuviškai universalas, su tuo galu, žinai. Na, kai pas tavęs. Kai kablukas. Nu, tai
Tenai va, blėt, pasitemsinti langai būdavo, atvažiuoja anksti ryte, blėt, pats pirmas į darbą. Ir jie bašina, o ten nors chemikalų kanistrų pilno pas mus. Laukus jie bašina po 25 litrus, tie kanistra juodi. Ir jie bašina kokių 6, blėt. Ir parduodasi po 50 centų 60. Tai va taip apkujarino, nežinau, gal pusę metų, bet paskui jisai išvažiavo į Lietuvą. Ir, karočia, ofise rodo kompas, kad kūras niekada nemažėja, kai jisai išvažiavo, supranti? O jie vis galvodo, kaip gali kūras mažėti, nieko negalėjo suprasti. O ten tokie bačka kompai pajungta, kiek nuleidžia, rodo tau kompas. A pasirodo Tomas, kai išvažiavo ir nieks nepizdino tos alerką, supranti? Jisai dvi savaitės, ar gal ne tris savaitės pabuvo, tada grįžo ir vėl pradėjo mažėti. Aha, tada jau senis iš karto. Reiškia, kažkas ne taip. Nu ir vieną dieną, blėt, aš jinai svagūnus kurvą sveriu ant svarstyklio. Žiūriu, blėt, mėntai suvažiavę kurvą. Visi ten bosai, blėt, sekretorė subėgė. Pati pirmo mintis, sakau, Toma, blėt, dėl šito kūro, kurvai kliūvo. Taip ir yra. Išmetė naktį. Dar laikraščius įrašė. Tai nežinau, kiek jisai ten tonų išvarė. Tai kiekvieną dieną po 150 litrų. Nu, kiekvieną dieną pusę metų. Aš žinai, ūkininkai ten jie, blėt, atvažiuoja fūros pas juos, ten yra sisternos tokios, privaro jas, blėt. Už dyką jie ten gauna, praktiškai. Tai jisai ir sako, tos bosų sūnus sako, blėt, sako, kad jūs sako, būtų, sako, vogė, taip jūs daugiskai tai baimė, nes lietuviai. Po taip išėjo, kad mes žinojom ir nesakėm. Sako, kad jūs, sako, voktų, sako, po 50, sako, lyg 40 į dieną. Tai sako, nieks nebūtų gal ir pastebėję, žinai. O čia kiekvieną dieną, blėt. Ir papaldysiai, karočiai, išpysė iš darbo, jisai pradėjo ten kaipuoti, jūkinti nakų, prisijūkino, prisikaipavo. Dabar, blėt, čia Facebook'e matau, apžėlęs, blėt, visas barzda. Monstras. Prasitvėrės kurva, nu tai va, ką norėjau dabar. Kurva, džiori, blėt, kartoja, aš jau nieko nekimba, blėt. Dar nesitrašai? A, kada čia, bėgau prieš mėnesį, pasirašinėjau. A, kaip į labas ir gyvenimą, nu, į galas dėlį. O tai nelabai kalbės. Dėdėjo to staginį. Džiuoni, ką man dabar su tam čia daryt, blėt? Ką daryt? Nu, viena žuvies, blėt. Da, blėt, trečią valandą pasikėlė, nieko įveikė, privalgo, bibi, žino ko. Nevalgė, jis atimtų. Dabar, blėt, nuodėjote tai. Nu, travina, blėt. Taip gerai kimba, blėt. Tu nemažinai gylę tik? Ne, padidinai. Mane didinai. Patinu pilietą, ar tavo per pašarą. Iš tai gal tai čia jo ant tiek, blėt, jau primėtite. Šitą pašarą, tik žuvys pradėjo atsigaut nuo šito jūsų šlamšto, blėt. Ir pys, naku, vėl, blėt. Taigi mes vienas galvai, čia, blėt, būna jėbak, jėbak. Palaikėm šiandien. Taip
pirmą kartą užvažiavau, tai blėt tarsi pavau ten dėstu. Dima dugno. Tai gal geriau. Jau vakar tai įvykė rašo, sako, tai kur jūs blėt? Pasakyko, kas blėt, mašinės nėra pasakyti. Kodėl taip atsitiko? O paparacijas, į ten, į ten, į va taip, į va šitą, į va taip, blėta, mūsų dorį. Aš nesavėdnoj. Gamta visų namai. Tai tie kurva nekinda. Kinda. Jėsų kodėjom gyventi. Atmaskėjus man čia gruzelis, bet gal kumpėjau, kaip aš viską čia užmerk šiek tiek. Tai kas, blogai stovi? Gerai stovi, bet žuvis tai nekimba man. Tai nėra žuvies, išėjo toks. Nežinau, reikia ieškot naujos vietos dabar. Ten tu paliksi viską, geriau nelysi. Gal šipokas atėjo. Tuoj va permės, nebūt. Ką permėsit? Šipoka. Gerai, šis žalas gali mano. Ot, kabliukas į pasiklipą. Žiūrės savo vietą, ištraukti į greičiau. Traukti į greičiau, tai blėt jau įsivodo. Taigi blėt, toks reikalas būti. Čia jau aišku, bet čia nieko dabar nepagausi. Pagausi, pagausi. Ne, čia viskas bet. Tai oro pritrūko nuo tavo to pašaro žavimį viskas. A ta gyvykė liktai dirba šitam, vaikų darželį ten visi. Dar jau priėmė. O ta jo, kaip jinai, kita dukra žiūlė visai. Na, žiūlė. Tai paleido. Jo paleido iš to. Tai dabar sakė, ten pizdėt, jinai deskoto, nežinai, kur yra maždaug. Ach, tai. Kur dar jau senas darbas. Ai, kur dar jau darbas, tai žinu. Bet vis tiek gal dar prižiūrė. Tai paleido ją, tai jinai ten dabar sakė, baliai, chujaliai, na, tu tūsinės pizdės. Šiaurau praikai.
vėl buvo uždaryti, tai specialiuose namuose. Nu, tada sudarėm, davažiavom, tada buvo. Savaitgėlė, tik vaiką paėmė, eik tu, tak reikiam to vaiko, nieko nereikia, tai blėt turi sėdėti pas tokį smirną. Gėkim, bet kazaną! Nu, tai gerklė atsidarys, eik tu nakui. Tas vaikas užsugalintas, bijo net pajudėti. Ir, kročia, svieta, tai aš nežinau, kaip vadinasi tokie žmonės. Sako, jūs tai sako, padarysim, sako, mes košės, sako. O su kuo jūs darot? Sako, su pienu. Oi, ne, mes, sako, su pienu nevalgom, mes su kefyru visada darom. Jo, panai. Kaip galima košę su kefyru daryti? Nu, bet tai sako, daro kažkas. Paskui jie blėt šito, kaip, nu, aš šneku apie svietą, jie šito kaip jie, vištos tai nemarinuojami. Nieks nevalgo, sako pas mus namie, vištos marinuojami. Nevalgo. Dar jis blėt, sako, kaip skanu, eik su nasu, sako. Žmogų valgį, žinai, padarė, padarė. O pasienė, va, ištraukė iš pakelio, orkaitėm. Ir prieskonio nieks pas juos nevalgo. Viską valgo, kai padarai, valgo viską. Ir jeigu valgo, tai tik tai šitą makaroną su paršiu. Tada gimtadienio, kai buvo kitas, kai aš buvau pakelius, tai užsakyta iš kino, ar iš tų. Maka spagečių su paršiu, su tamo. Tai pasimenu, tai panas, na, kaip įsivalgyti galima. Dar jis sako, nekreip dėmesį, čia pas mus sako pastovų, pastoviai. Virtuvėje baldai 10 štukų, blėtė, valgo picas po 2 eurus ir paštas daugiau nieko, blėtė. Tai dėl to dar jūsų bėga į kebabinę, blėtė, atsigaut, na. Ai, aš tai bandžiau traukti, bet tai matai, sako man. Jeigu sako, išsiskiria, tai dar. O to, kas yra patikėjimai, jeigu išsiskiria, jis dar. Tu visą gyvenimą vienas nuo kito priklausomas. Aš, pavyzdžiui, išsiskiriam ir aš neinu į darbą ir jūs te, pavyzdžiui, einu dirbti, ne? Tai jinai turi mane išlaikyti, nors mes išsiskiria. Ir tokime. Tikėlė kažką į miškį paleidė. Mane išlaikyti ir už mano būtą mokyti. O jeigu jinai, pavyzdžiui, nedirba, aš dirbu, tai viskas. Arba, pavyzdžiui, su sveikata man kažkas atsitinka, ar ką, žinai, aš negaliu dirbti, tai jinai mane visi gyvenime išlaikyti. O dėl to Vokietija ir mažai šitų. Kūrybė. O kas skiriasi, tai lenkai pagrindžiai. Dėl ir yra šitie palkai ištrasė visi padaryta Vokietijoje. Vedžioni, kurva, nieks nekimba, dvibarė, žodžiu. Piesiai niekada netraukia. Nu, tam tai ištraukia, negalima. Ištraukia, dėlėka. Žiūrėk, kiek debesų atsirado, ne? Tanka. Tai tu dar pašerti važiuoji? Dar? Tai kada rytoj atvažiuoti jūs? Kari. Nes šešitas paršas, kol džionė įsigaruos, blėt, nieko nepagausiu. Aš. O tu kitokio, kokio nors neturi pašaro? Ne, pašaro. Ne, tik aš suprantu, kad ne pašaras, ne žuvis, ne kitas, kad ne pašaras. Va, tas džionė, blėt. Ne, aš papavau vandą. Bet, palgi, nešiūrėmės. Ne, man. Ne, dublinės turi, aš kaip turi. Kūdė, indi važiuoti, kiekos man dublinės. Iba. Prie mūsų tą katolinę, ten va kur.
prie savivaldybės. Ar ką jis ten darys? Nori būti ir ofiškas atsidaryti. Sau? Nu. Na, aš galvoju, gal kaip kažką žinai. Atsisa būti. Na. Gal, sigaretė. Kaip tu mauni kukurūzą? Va taip mauni ar va taip gyras? Gan kietą dar. Nu, geriau vaikai. Bet taip su Šaru nebendraunė, ne? Ne, ne. Toksai užsidaręs nuo visų. Čia jiegi su Juliuku biznį iš pradžių darė, tai ten. Apsipika. Na, taigi Juliukas išvažiavo, sako, Šarui palikau pinigų. Tai nei žmonėms sumokėta, nei medžiagų nėra už ką pirkti, nieko. Babkis tarokį prapisa kažkaip. Nepagapys tik man samkelę, darbą duodė. Люблю повеселиться, особенно пожрать. Это просто... Если на РПР возьмите из Вильнюс и Игналина гиганты, да? Игинал я в Вильнюс. Повалились. Короче, зомичек, им бы хотели посетить, я там только кружу не ломаю мозг. Ну, ты здесь няря и гауди, и сразу, если макет. Ну, ты, знаешь, по темпу, ты дал мелочи сказать? Да, или мазешник кукурузы один. Пятый, ты пиздец охуенный. Ну, все с коней дар, да. А че Игналинска сколько дар, ар? Не, все из этих дыр возьму. Тверките вас, газобалюку, гамтой лобы герой. Bet ugnį nesu stiliu, taip šitau, kad padlėtai nors kaip dėlami. Tai dabar, kai Artūras taksuoja, tai jisai nežvėjoja, ne? Ar kaip? Nu. Gal taip, kai čiukintis atvažiuoja gal daugiau, ne? Kai atvažiuoja žvėjybėm, tada savaitę geria. Irgi negerdavo jie atsimino, aš kai išvažiavau ten po tos operacijos, tai ten buvo viskas griežtai pas. Oho, dabar jau. Azita šitą dirba jie, ar kaip palaukti? Kur vienai tau dirba? Ar miestą? Vilnį? Ir Judita tada pas tėvus gyvena, ar ne? Ne, ne, dėl savo Judita.
Niekas čia dar negyvena vėdžių. Nu, kaip gilo šeka. A kompot? Va, tau kompotą jūs nori. A kokie tas bedžiūnė? Nu, kažkai ką tada, ką kumpi. Man tas ir nėra. Kaip čia papjauti? Я погадаю вот этот плат. Вот это, ой, не приходит. Да, я снимаю. Да. Arba vartė nieko nėra. Tu atdat žiagrįs. A, yra. Yra, yra. Tuo jėko. Nu. Polius, kakoje? Jo tik ką, gražuolė, blė? Bibit. Palaist. Nu, man atrodo, aš bibitą vadinu. Negalima. Negalima. Prisivaldyti kodų nors. Gerai, sveiki. Mažesnė kojelė skanesnė. Didesnė šios dumblių labai smirdė. Mažytė sūkėpė. Iš to, nu tada. Tad tako, iš tos polių. Dikų dadėsi. Nikoje žadžiūrėti, ne taip? Negerai? Turi būt lėščiai. Dar čia tai žiūrėjau. Blogas peilis. Yra ten didelis kažkas. Aš irgi nepjaunu. Не голландый, не меркаду голландый. Опа. Кое, понимаете? Ну не кое, это надо керанку. Давай, давай, я их припьявсю, потому что что, в этой хозяйка осталась. А чё ты думал, блин? Не жвеёй, мясо усиеме, дирбам. Мясо усиеме, дирбам, нахуй, вай. Да вон там протейте, блин. Сейчас ты с вон дон. Ты и нет, ты-то с ним, а ты? Те, кто габала, сжали прямое. Уши так? Ну, что мясо? А что они соврушки, килограмма субит? Нет? А что они уже? Не брал. Что это? Ну, какие-то такие пацанобили машины. Блин, я как будто волчево русички, те покапухи такие, с полвота, с кнопки, с мелодием такие, да?
Tai čia naktinis režimas yra, tai kai sutemsta lemputė užsideda. Na, tai čia va šit apie. Na. Tai kalbu kaip su paprastu jautės. Taigi taip. Pagerinti pasirodo žmonės. 10 pinigų kainavo to, blėt, ne jokas. Ačiū, kad papjausti. Vakam. Norim. Paukščiukam. Bibiukam. Viena koja praėjo. Skambinu gal blėt pusę valandą, sudžiūri, žinau, kad čia yra sniegas 100%. Atidaras ir Goikos mamai sako, tai ko tu blėt skambini, tai tu matai, kad nieko nėra namie, tai nauti skambinis. Na, bolis įdėjo. Kuoja aš po vieną nevaikštų. Jūs yra ten namie įsėdė, ne? Tragedija. Bet savę pats taip nuvaryt naktį, ne? Aš įsikau, blėt, jau jam jau galėjus atsiškėti jau... Aš nulėgi ten atgal, blėt, įlėti ten grybinėjo, ką pamenu, kad nulėgi, atsiškėti aš. Aš po to jau viskas, žmogus, jau atsiškėti iš. A jam kokų, matai? Na. Sako, kojas atsiškėjo. Tai va dar būtų tada sustojęs, tai dar kažkas būtų ir du. Nors boli mėnesį, ne? O dabar iš visi sei kelių, tu pasmeti, tai kelių reikia kojas tos jau reikia. Na. Tai jisai man atrakinėjo duris ant kelių atsiklaukas. Vaizdas tas atsiklaukas. Jam padėtų kelių? Nėra šansų, ne? Nemanau aš. Ką ten, ten tam paskilogimą įkisti gal būtų pramuštų. Urodė 9 lietų, ne? Edi. Lyja. Pas mus sakau, kai telefonas ir lietų rodo, tada saulė tas dienas. Lietuvoje reikia mokslų remtis, nu. Nes mokslo sako tiesą. Blėt, aš į tą Kauną, į Vilnių nuvažiuoju su tokiom žmonės mašinom važinėjai, kad... Kur Džioni tavo slikai? Nešiu. Lietai numyro. Ne numyro. Įdomu galvo, iš ko jie čia, blėt, gyveno, nu, apie šitį. Vagė tai 100%. Pasimėjo. Vadmėti sunku, nu, kad jisai. Ir kokio gerom žinojo. Liko purvą, galiu pagauti. Na, kuris koksai, blėt, mandras. Mano skanus dabar labai raumo. Vėdinis. Nu viskas, visas žuvis man. Mes liekas, galvojai.
Tai sliekas, dykas, kukurų. Nu, no, viskas kaip turi būžlėti. Tai nepadarai. Konkrečiai. Norit mirkti? Kvėlėnai, žiūrėk. Tik da žuvies nėra. Da žuvies namo, neįdomu. Matai, gali būti, kad mes nekai nepasiskėpėjai, tai žuvys jau nekimba dėl to. Nu, taigi, matai, be maskės ištraukti. Negerai. Tai kuo jį reikia uždėti maskį? Tai jinai irgi nesiskėpė. A ką tu žinai? Galvoja, galvoja, kad supranti, jau pasiskėpė be maskintis. Blemba, reikia uždėti tai kumis. Palauk, ar mes čia dviejų metrų atstumą laikomės, ar ne? Aš tai laikausi, na. A, tai gerai. Va jūs nesi. Tai dabar va susimėčiau, blem, aš per arti stovę, ar man čia reikia kur tai patom brazdyvai. Viskas buvo gerai, blėt, va skambinu, pasiguosime. Viskas kybo, kaip turi būt. Džionis pašėrė savo, kažkienis samanį, viskas džioną. Nu. Tai kuo kalbė? Žmogis. Meluoja, čia mergų pilna. O? Žinimo. Ai ne, čia prieš akarvo. Už palūšį. Tai nežinau, dar kol kas niekur nevaro. Ne? Nežinau, tai vakare varom tenai. Blemba, reikia užsidėti, na, o kaip parūkyti? O kaip rūkyti su kaukėm? Skylė pradegė. Kelias negali, jeigu nekyti, sakyk, kviečiu. Tai tavo gimtadienį. Tu galba joba. Gerai, nes jis sakė, kad tai nori. Kuro nesipučia? Davai. Aš dabar, matai, metrų sėdžiu atstumu, to reikia man kaukę užsidėti. Užsidėjau. Katračią meškerį žiūrį kliūdės. Ta pačia. Nu, bandymus daro, kad su kaukė rūkėsim. Nu? Jis gal skylę pradegėsim. A darbė pasisveikė žiūrį šitas kaukės? Nu, naktį. Dėsiu kaškieną, blia, dirbi, bet dėsiu skaukės. Da, žinau, pas mus tai nereikia. Niekur nereikia čia tik Lietuvoj dėl bajobų. Pasiskėpėjai vis tiek reikia. Aš apsisaugojęs. Nuo ko? Nuo gamtos? Aha, nuo gryno oro, blė. Tai va. Bet tai žmonių logika, blė. Taigi, blėt, korona pro ausis da papuolama, reikia kamštukus įsidėti. Pro ausis, pro kojas, pro visą reikimą. Dėlta visokia, ne? Ne. Dabar miu kažkoks. Miu.
sėdi kažkoks vienas plūgas, blėt, primasto pavadinimą, ai, gerai bus pasakyta. Už mėnesio bus au-au, paskui miau-miau, paskui tai turi būti šitas kriu-kriu. Ne, tai po mėnesio bus stela, paskui mimikas, paskui jau gal javano į stešinį. Aš laukiu, kada bus Antarktidas pingvynų karonuotų, blėt, koroną man pateis. Laukiu, blėt, nesulaukiu, nakui. Ilgai galo. Kitą metą gal jau bus. Bet tai turi būti. Jau šiandien naujų kokių, kon kalėdų. Žmonės supintina tik tai va. Surušiavo, blėt. Į rūšis. Ką man, darbą bejėdinį. Nesunkus mums pamėdės. Nekirptu ant šitą, bet ant savo. Nespės iškepti. Iškeps. Gerai, bus kaip kepintas. Mes tai va čia va sašlo kepdavom visada. Porą brūsų, nakui, kek. Jau, bet. Gaila, bet tai pat, blėt. Kažkaip tai. Nors irgi nieko gero, bet šitos koronas nebūtų. Nereikėjo laukti čia. Čia visi kažkokie apie kokius tik karus kalbėjo, blėt. Tai duona kokia tai šitas, kaip piragas, blėt. Magu bėti, na, kaip jas. Reikės įsirėmėti po stiklų, blėt. Pasikadinė į fieną. Istorinis faktas. Daug gražu. Retkarčiais buvau priverstas būti idiotos. Žinai. Nu ką? Pakartos. Dažniau biškai su pipšinimu. Mėlis. Nieko. Atrodo, Džioni, Džioni, ko tu joji? Tas liekas gal su Andžilka, žinai, aukštyn užlipo, bet žuvų baigėsi. Dinga mėlačius naprasta. Kita. A šitą kaip jinai dabar galėtų įsimėti? Laura, Loreta, Loreta, ne Lorke, na, Lorke. Kokia? Kau, meilė. Kokia Lorke? Kas per Lorke? Kurva, tu durni tik tai, blėt, išjungti, da, kas per Lorke, blėt, neturiu. Karočia, eina pamyšti mergą, žinai. Bet tava, vapšiai, aptupinti. Ai, ta durana. Kišenėsi, va taip, rankosi džinsėsi, žinai, ir eina, žinai, gatava. Ai, tu. Ir laužavėtė, supranti. Jei ten kojos susipanė, nespėjo šitų rankų ištraukti iš kišenės. Šito laužavėtė. Blet, visa juoda. Ai, bat, visa juoda, kur. Padėkit. Su Aivaro jie nėra. Eik tu dachu, aš ten turi jėdą kažkur. Na su Aivaru jėdą, gerandė, nu visai juodai, eik čia pizdantį, baisi. Jėdaki, blėt. Blėt, blėt, jam tada. Neatidavėm Marfui, na. Jis melenką nusisėm, atėjus, palikau. Gėda vaikščio su jai, ten, na. Kol negeras, tokia mandagi viską, tik ir eik tu viena, na. Tada tik čerką įpilį, jeigu pas nespėjai paimti, ho, blėt, jo. Aš nežinau, gal būt rasiu šiandien. Tai sakau, blėt, žinai, pas Jurgą ten tokią šakočį dalyvavom. Ir kai įsitraukia, nežinau, kaip čia iš fotelio, sakykim, dvigubo fotelio pasidaro, žinai, išsitraukia, gali mėgoti.
Ir ten toksai tarpas yra, tai aš klausiu, sako, o Džionė, sako, tai kur tas, sako, dabar? Man sako. Taip jis sako, sugrūdau tenai, sako, miegant. Ir ten tarpam. Lėti. Aveik čia, už plaukų, Džionė. Aaa, paleis, reikia. Lėti, kur Džionė, raminkai. Lėti, jis devaukės greičiu. Bet... Jis kažkaip manęs nevilioja. Tai tu dabar vant jis patrepsiau, kai jis tu, blėtų, nu, kai užgeria namo, neįmėsi, blėtų. Jauna, na, blėtų, bet kurva. Dai visai, jinai tokia baika buvo. A dabar tu pamatysi. Paskui jau nuėjo per rankom, blėtų, sugadino Džionis. Jo, aš sugadino. Iki manęs jau sugadino. Tas gitestas, tai aš nežinau, išėjo, neišėjo. Nežinau, nieko. Tai Ignalina kojom važiuosiu, niekas jo nelaukia. Rimukas į tėnas galbūt ir laukia. Kurgi jisai priglausi, Rimukas pats, blėt, naktyčiak pravašo jisai. Neturiu aš kažkokį problemą. Va, ten irgi mafijozė, blėt, gera. Nu, plėžiukė sėdim, gėda, kurva. Aš liku sudeginant, juodi, nahai, vyja, visą burną juoda, blėt, eikta pysta. Laimė video, nu, sako, tau į naują vagą, sako, va, gali rašyti, sako, va. Dėti nuotrauką, tai, kad sako, reikia. Šiaip jinai nieko tokia buvo, bet sakau, paskui jau nuėjo. Tai sakau, atsiminiau tą. Džionį, Džionį, sako, kur tu jo, jinai kaip pripisa. Tai rėkė, bet Džionį, Džionį, kur tu jo. Jie bylė, ten jie kvaini. Jo, nu. Ai, čia, blėk, va, kruzelis atsilaisvino. Aš nuspausiu, pums, pums. Tu va, tai yra plius prie egė. Egė užspausiu. Tada man susipainėjo. Aš tau, man atrodo, Džionį ją siunčiau, ne? Pas mane kažkur tai buvo, nu, tai jie. Taigi aš žiūrėjau jau pastavęs, pas manęs gal čia viskas susitvėjo. Buvo. Margaritas į kažkokį svečiai įstavę? Eiskas, tai taip apšėjo nuo pušų, blė. Tačiau kokia viena Ignalina įvyko tokie normaliai ir tai jau, blė, žiūrė, kažkokį susirado. Tai ta Agnė. Gal aš, blė, buvo, aš nežinau. Gal jį manęs neužkaukau. А Мухина та баба Ельги, не знаю, не это Вильма, а ты? Я надо, блядь, все, че... Какой-то долбоеб. И Мухина с подшокой, та с Посидолиной. Если на Рюкасе, не? Тут, да? Так ты и сюда. Man atrodo, Nariukas ten. Va, jau plakavo. Nežinau, pažįstat ar ne, nu jinai simpatiška, blėt. Ir šikna, čia jinai prie tavęs gyveno. Tik tai, kad kitam nume. Nežinai, kuris? Nežinai.
Nu, taigi sakau, kad plė. Kaip tu ją vadinėsi? Na, ką žinau, kad laimė. Radau nuotį. Ką radai? Ai, tai šitas danutrukas kažkur tai jo. Taigi šakotė. Jiba. Kai žiauriai tas danutrukas. Короче, нега ты не берет нахуй, ты джонни, блядь. Ни на пешла, ни на слеха, ничья ни здесь, ни там, ни Климбина. Мелочь это выходит. Галка, привет, спасибо, не гали регут. Света завара в покусе. Тех что-то какие дыхай ноя, как ты сидишь? Здесь много. Вот я посмотрел. Ну, я прям как-то на пешку подлетать. Gerai, da, kai darbas yra, ne, tik kai darbo nėra, tik viskas. Слеха, ну ты что-то сделал, ты туса, иди. А, чатай корос! Ну да ты не, блядь, чеки ты он дуб на ней отец. Ну. Емт нама? Ну нахуй. Ты космос, что ли? Это у слеха только, блядь. Ой, кілограма іншу нема, а тут вони. Тобі награжу оцей наш андугніню. Наглый слепый. Так оружие не отсняла, да? На пару картинки было. Это ты в стеге. И галку смотрели. Мэйлю в стеге тебе. Помогинь, бля, не Андрю помажем, привели. Шиты, клавки, блядь, железы, стоки, ящери, пожалуйста. Бона виска.
tai kurva rybalkna. Tai kokia rauga didelė. Čia, bliet, jeigu iki maksimo pritraukinėti, tai gali neužfiksuoti. Nu, pagalų galės. Nu, tai paklausai mane. Bet tai va biškį didesnė už tavo, ar ne? Nu, panašiai, jau va. Mane didesnė. Beegi, tugi tokias valgai, ne? Ne? Įmeto apdrugdį. Tu valgi, tai? Nelik. Labai greituoju būdu papils. Čia, pagnali? Taigi kim. Yra. Veda. Veda. Trauk, veda. Taigi tu mane. Pats lėčiu, kaip įdėjau. Ah, kurva. Oho. Sačiok! Va, blėt, kur visi aš. Tau sakiau, gylį va sumažinu. Tu čia man sakėjai? No. Kadangi tu čia sakėjai? No. Iki apkūrį tešerį. Dabar pizdėt savo. Neliks vietoj tavo tai kameroj. Nervuojam gražiai. Ну во. Не как я, что не нашли.
pabaigo. Čia reikia ne mašinam taršų mokėti, bet čia Džonį reikia susimokėti už taršų, blė. Tai dar palauk. Taršaus mokestis metinis. Vakar sakė mama, kad eina pasirodo ir tikina tą, kas registruotas, kas neregistruotas. Sako, kiekvienais metais ateina į būtą įsivaizdą. Egi nebuvo, jis buvo išėjęs. O tas rizikas krosmenis, ten šitas daktas. Bedžiauju, mėgų. Bedžiauju, mėgų. Lieko jau karšto suvalo. Tu neturi antrą sitelį? Ne. Nes, sakau, vietas gali būti mažas. Tu tik pagauk pilnų. Jei, kimba, pohų, kokios, svarbu kimba. Ką žilva ir netvarė pas tave daugiau, viskas Vilniai dabar yra. Jisai tik ne šeginių buvo atvejai. Ir išvažiavo. Nu, o kai savo te dingsta, reikia į šūbą užsidėti. Taip šalta tavo? Ne šalta, bet nemalonu. Tas sutilnečkė, sako, kyba šautas. Tai kad blemba šeriai bedžioja slieku. Šeriukai, chujukai ateina rinkauni. Kokį liošių trimkyliam. Kostikas kada atvaris? 15 ar kada rūkštėje tada pakovė? Vėl trasą pasidė? Nes ten galvoj negeri, kiekvieną savaitę. Bet arčiau, man atrodo, tik ne darbą? Ryja dabar pilna burna. Tai tu patrauksi ar ne? Patrauk negali taip. Biškai stuktau nuo viską. Ne, anksčiau tai jisai bent jau negerdavo, kaip jisai. Ne, jisai suprasi. Sako, laimė, sako, būna užsuka. Sako, grįžta iš Norvegijos. Tai laimė irgi prasant, tai jisai buvo vasarų pradėjo, vasaras prasamų. Tai mašinų gatavės praigė. Tai dėl tau, kur vantinatės, tai kad prasys teisės su tai jisai. Ne. Boba turi teisės? Nežinau. Jeigu prapis teisės, tai vis tiek skaitės. Jeigu tai, reikia baimę. Su autobusu turite? Gal vis to. O ten autobusai galvoju vaikstą. O ką jie? Dabar gino imti, kad turime autobusą. Nu, ten nėra.
pistoletas. Jau taip? Jis dabar čia ne. Pas tavęs tenai buzo į juokas nors? Pasitikrėjau. Nereikia. Nekyba. Ну, сюда бы ты навели. Не забыл сюда сюда. И как там антигоречу? Забыл ты собака рукой? Tai aš visada rūk tabaką. Žinau, kad tabaką dabar rūkai. Dar įvynai tabaką rūkai. Abysi, kai visi. Jums nako dabar pirkti, blėt, cigaretą. Pigiau? Pigiau, aišku, tabaką. Я хочу так делать. Грейте, говорите, это все было шляпое. Когда все ир подарит, ты не будешь подарить тогда. Я только делаю ты сигары, не Но. Черкает сигарету, черкает сигарету. Лера мечу, Джонни. А? Нет. Минки сира, так не говорю. Кодел не говорю? И нори выставил. Ты как не с кого гердли? Ну, с уком че гердли. Питас не пакеля, блядь, питас. Ты когда мокетом гердли, ты пишешь? Tai galėt. Dėl to galėt. Saulė išėmė, karštų. Na, patrauk negali turvą. Atsistosi, kol viską patrauk. Ne, ne išdirbs mane. Židonis? Židonis gi visą gynį gyvo. Bet ne, nebedraujat? Ne, nes jau bomžalės tam yra. Čia, blėt, nu visų sūdų kūrų. Duoda per červėkų jėda. Vombi. Aiki, kas tai?
Воду скайрем там. По голову. Nu, savanoriu, ar kaip jinai? Tvoras. Tai 150 eurų išmokė. Eik, eik, jau. Nu. Prasėjo žmonės. Nu. Vaibys? Nu, dėl pinigų tai tai patys. Bet iš mokesčių mokėtų, tai čia valdžios, valdžia jos savanoriais paėmė, tai turėjo iš valdžios. Iš bilotaitė šitas pizdas, patračiau visus. Kai kad, blėt, žmonėm nemokėt nakui savanorius, kad skatyt tą tvorą, blėt. Savanorių paėmė, blėt. Cirkai, kur važiuoji? A tai šiaip tai jį pažįsti ar nelabai taip? Man nežinau, kad rastu. Sakė, iš kažkas tai kaimynis, tai nežinau. Tuoj mes jam nuėmsiu. Daug. Gerai.
kilogramų. Я тогда дико, вон, я там не очень снег, я вон.